O kodėl ta šitaip signalas cypa? Kad girdėt. O kaip per alarmas darbelių? Kaip lygiai taip pat. Neturim tos signalus ir tą alarmas darbelių. O kita geležinkelė irgi cypa. O kaip mes tikrai nuspėjom? O ar mūsų darbelį irgi? Ar irgi cypa? Ne. Ne cypa. Vis dar... Tai kad jau toli, dar necipa. Kada atvažiuos? Aš labai laukiu. Kada atvažiuos? Aš nežinau. Ar greitai atvažiuoja dabar? Palaukiu. O gal 2 valandų? Va dar. Nu jau dabar happy, jo? Ačiū, darė tau. Ačiū, darė tau.